Nu, šiuolaikiniam menui nėra lengva, šiuolaikiniai Lietuvoj, kadangi iš tikrųjų vyksta visko labai daug ir dauguma renginių yra gerokai agresyvesni negu šiaip tiesiog parodos. Tai nu, tas menas ir jo kūrėjai privalo labai stengtis, kad patrauktų dėmesį. Tai šitai parodai kūko, man atrodo, dėmesio tai tikrai netrūks, kadangi Severija su savo darbais tiesiog įvažiuoja į žiūrovą erdvę. Kadangi pro automobilius galbūt nepraeina nei vienas vyras, pro siuvinėjimą, bent jau prisimindama, kad kada nors močiutės ar mamos siuvinėjo, nepraeina abejingai nei viena moteris. Bet kai sudėti kartu, tai rezultatas išeina toks, pro kurį abejingai nepraeina nei vienas menui jautrus žmogus. Iš tikrųjų, Severija yra autorė, kurios tarsi toks skiriamasis ženklas yra siuvinėjimai kryžiukų ant visiškai tam nepritaikytų objektų. Galima būtų sakyti taip, kadangi tą savo siuvinėjimą jinai yra išbandžiusi ant įvairių dalykų, ant puodų dangčių, ant surūdijusių laistytuvų, ant sienų ir matome čia ant automobilių. Ir kiekvieną kartą šitie tokie banalūs motyvai, banalūs rožių, kaliniai motyvai, kurias galima rasti žurnaluose, atsidūrė ant šitų netradicinių objektų, jie kiekvieną kartą kelia visiškai kitą įspūdį. Atrodo, jūs tai tos pačios rožės, kurios pražysta ten, kur tu jų visiškai nesitikėjai. Kiekvieną kartą atrodo kitaip. Šį kartą, kai jos atsiduria ant automobilių, iš tikrųjų bendras vaizdas yra pakankamai makabras. Labai netolimas įspūdis yra iki automobilių kabinių, krepšelių su dirbtinėm gėlėm, kurie atsiduria avarijų vietoje. Ne tau Martynai mėlynas dangus čia, ne tau rožėm klotas kelias. Tai Severija yra autorė, kuri iš tikrųjų turi savo stilių, savo braižą ir yra labai artima, taip sakant, plačiai visuomeniai, kas visiškai neprieštarauja jos pačios meniniam kredo. O šita galerija irgi, man atrodo, jinai tiek jos pavadinimas, tiek jos erdvė, tiek jos pats profilis, ko gero turėtų rasti labai tokią gerą, teisingą nišą Vilniaus kultūriniam žemėlapiai. Kadangi vis tik tai vien tik koncepcijos, nu, jos toks labai neapibrėžtas, labai orinis dalykas. Meningas turėtų dar ir mokėti padaryti tai, ką sugalvoja. O tekstilė visuomet, nors ir kokia konceptuali, bet jinai lieka netolia. Thank you.